labai svarbu mūsų tikėjimui, mūsų idealui. Man pagrindinė 3 metai transformacija, kaip minėjom, sūnus yra labai stipru ir be abejo tai nusės dar ateities parodoje, nes tai yra greiti procesai, ne, bet tai 3 metų, kai nežiūrėjau. Tai matau ateities parodą, auksinę placentą, bet tai reiks padirbėti, be abejo, ne metai ir metų greičiausiai. Kad dalykai gimsta, jų idėjų yra pilna, jos nubręs, išauks, kaip sakant. Tai, o kas liečia auksmus, tai prasideda nuo mergaitė drugelis, ne, paprastas darbas. Čia taip yra, kaip ir gamtoje augalai, kaip ir jausmai, jie nuo tokio pumpurėlio kažkokio prasideda ir taip ta žiedas auga gražiai. Branda auga, čia labai maža dalis darbų, stengiuosi atrinkti darbio, kaip pasakyti, būtų galima tą transformaciją jausmų žymiai platesniam pateikti, bet džiaugies labai šitą erdvę, noriu padėkoti už šitą erdvę. Kadangi apie erdvę kalbą, tiesiog nesiruošus kalbos teikti. Tiesiog čia irgi daug energijų, tatiruotės vyksta, menas vyksta, tiesiog intuityviai tą paveikti ir dabar reikia irgi intuityviai, ne, bet gal burtus trauks, na, nes mažiau košesliukus rinkinį, gal burtus trauks, ne, reikia intuityviai, kas yra spontaniškai, už draugystę. Ačiū, labai Simona, pavėta. Čia norėjau irgi atsakymą ir suparą. Taip ir... Nežinau, kodėl tai dėliojasi, čia iš tikrųjų pavadinimas gal gyrimos, nežinau, kodėl energijos pavadinimas gimė noriu tatu, tokia mergaitė. Nu čia būtų, žinok, visatos paėdės, gyrimą jis darės tatu. Reikia mažiau, reikia mažiau. O čia nežinai, kaip pasakytų, čia gyvenime nežinai, kaip būna. Tai gal tu esi bandys įteikti. Aš tau linkiu daug svajonių, gerų draugų, tikrų. Čia yra ta draugė, su kuria mes kalbėdavomės iki antros nakties. Iki ryto. Ne, su meninkais taip yra. Paskambina pirmą nakties, ką veikim. Kas sužiūrė, tai netiksta. Veikiu. Tai va, ir užauginti sūnų, labai, labai smagu, kad tikrai susilaukė. Ačiū, visko tam. Ačiū. Ačiū. Čia man, kad jūs išpriešti.